iš visų savo praktikų, iš visų viso savo dvasinio kelio. Jeigu galėčiau išrinkti vieną dalyką, jeigu reikėtų rinktis tik tai vieną dalyką ir nieko daugiau, aš žinau, kad pasirinkusi santykį su savo vidiniu vaiku, aš galėčiau eiti ir eiti ir eiti. Tai yra begalinės gausos šaltinis. Santykis su savo vidiniu vaiku yra pats svarbiausias santykis, kokį aš savo dvasiniam kelyje atradau. Pagalvokit apie tai, ką, kokie vaizdai, kokios emocijos kyla, kalbant apie vaiką. Kas jums kyla? Švelnumas? Mielumas? Pasitikėjimas? Tyrumas? Naivumas? Vaikai nevertina, vaikai, ypač mažutėliai, jie nežino, kas yra gerai, kas yra blogai. Jiems jų nesukontroliuosi. Žiūrėkit, jeigu kūdikis nori valgyti, jisai klyks tol, kol gausiu valgyti. Ir kokie racionalūs paaiškinimai, kad tu jau gavai, tau dar ne laikas. Gal paskui, dabar nėra, truputį palauk, vaiko tai niekaip, jam tai nesvarbu. Jo neįmanoma manipuliuoti, jo neįmanoma sukontroliuoti. Vaikas nedarys taip, kaip jūs pareikalausite. Yra vienintelis vaikas, vienintelis būdas susidraugauti su vaiku. Jį priima. Ir kitas dalykas, kurį dar vidinis vaikas labai nori pabrėžti, kad jis nepriklauso tam suaugusiajam. Ir mes galime vardinti taip, kad mūsų sąmoningas, racionalus protas yra lyg mama. O pasąmonė, nesąmoningas protas plačiaja prasme, yra lyg vaikas. Tai, ką mes sąmoningai kalbame savo vidui, turėtų būti taip, kaip išmintinga, besąlygiškai mylinti mama kalba su vaiku. Ir tai yra vienintelis būdas, kaip sukurti tą darnų, tvarų santykį. Ir šį rytą aš atsibudau tokioj atsibudau nuo meilės bangos, nuo to, kad besiruošdama šiai meditacijai, aš daug kalbuosi su savo vidiniu vaiku. Aš ir pabudau nuo tokios, wow, bangos. Nes su mažu vaiku, tuo viduje esančiu vaiku, reikia kalbėtis nuolatos, nuosekliai. Ir jis tada pradeda atsakyti. Na štai man po, pakankamai ilgo laiko su juo bendraujant, šiandien aš labai aiškiai pajutau, kaip jis man atsakė.
Ir ši diena buvo tokia stebuklinga, sėkmingų sutapimų diena, kuomet viskas, ko aš sąmoningai norėjau, įvyko visiškai, atrodo, netyčia, bet aš žinau, kad tai mano, tai tas mano vaikas, mano nesąmoningas protas sureguliavo visas tas situacijas tobulų laikų. Galbūt po meditacijos dar papasakosiu vieną istoriją. Dabar tiesiog nenoriu užkrauti tos erdvės. Nes jau po truputį veriasi mūsų meditacija. Tai gal ir keliaujam. Aš dabar išjungsiu kamerą. Ir mes pradėsim kelionę į savo vidų. Kelionė į ten, kur yra kažkas daugiau. Kažkas daug daugiau, negu racionalus protas gali apčiuoti. Kažkas daug stipriau, daug galingiau. Ir šią meditaciją, kuomet aš vesiu, labai prašau neskubėti. Labai prašau elgtis labai atsargiai ir pagarbiai. Prisimenant, kad mano vidinis vaikas man nepriklauso. Ir net jeigu aš labai noriu jį apkabinti, net jeigu aš labai noriu padaryti netgi kažką gero jam, aš labai prašau neskubėti. Suteik savo vidiniam vaikui erdvės. Leisk jam su tavim kalbėti. Prisimink, kad vaikui protingi, sudėtingi klausimai yra labai skaudus. Todėl neskubėk jo klausinėti, neskubėk jo reikalauti pasiaiškinti, kodėl tavo gyvenime kažkas vienai per kitai. Suteik vaikui erdvės, gerbk jį ir neskubėk. Tegu tai būna labai lėta, labai nuoširdį kelionė į savo sielą. Į savo esatį. Į begalinę vidinę išmintį, kuri visuomet dirba tavo naudai. Tačiau iš jos negali nieko pareikalauti. Tačiau gali ištiesti ją į ranką ir pakviesti dirbti kartu. Taigi dabar įsitaisyk patogiai. Jei nori atsisėsk, jei nori atsigulk. Vienintelis dalykas, kurio prašau, tai negulėti toje vietoje, kurioje įprastai miegate. Jeigu nėra kitų variantų, tai bent jau galima padėti pagalvę ten, kur įprastai būna kojos.
suktines, nu, tokiu būdu mes siunčiame ženklą savo nesąmoningam protui, savo kūno išminčiai, smegenims taip pat, kad tai nėra tiesiog miegas. Čia yra kažkas daugiau. Ir įsitaisę patogiai. Dabar galim paprašyti kiekvienas savo kūno nurimti. Pasiūsk tokią meilės bangą savo kūnui. Nuo viršugalvio iki pėdų pirštų galiukų. Ilsėkis mano kūne. Ir kol mes keliausime į meditacijos erdvę, kol dalelė sąmoningumo išliks budri, tegu kūnas dabar žino galys ilsėtis, atsipalaiduoti, nurimti. Ir galbūt norėsi keletą kartų giliai įkvėpti ir iškvėpti. Ir su iškvėpimu paleisti bet kokią įtampą, nerimą, stresą. Ir jeigu išeina paleisti, taip pat ir norą kontroliuoti tiek, kiek gali šiandien. Dėkoju tau už pasitikėjimą. Dėkoju, kad prisijungė į šią meditacijos erdvę, kad kartu galėtume eiti šiek tiek toliau negu po vieną. Šį vakarą į šį ratą prisijungė kiek daugiau negu 400 žmonių. Atverkime šį ratą, žinodami, kad kiekvienas iš čia esančių prisijungusių dabar ar vėliau yra čia nebereikalo. Kiekviena iš mūsų vidinė išmintis atvedė į šią akimirką. Todėl, kad kiekvienas esame nepamainoma šios akimirkos dalis. Šios akimirkos stebuklas. Unikali erdvė, kurioje susitinka šimtai sielų. Tam, kad kartu galėtų augti ir skleisti. Dabar pajausk, kogi nori tavo vidus. Šiandien ko tu nori sau, savo vidui? Kažko labai paprasto. Ramybės, poilsio, aišku. Prisiminimo, kad visi atsakymai yra tavo viduje. Atstatymo ryšio su savo vidinė išmintim. Pasitikėjimo. Ko šiandien nori tu?
akimirką paieškok to jausmo viduje. Žinau, kad šiais paprastais norais mes visi esame susiję. Visi norime būti mylimi. Visi norime būti priimti tokie, kokie esame. Visi norime būti išgirsti ir išklausyti. Suprasti, priimti, apkabinti, gerbiami, visi to norime. Ir tegu šis tave su savimi siejantis ryšys dabar veda tave gilyn į šios meditacijos erdvę. Fiziniai pojūčiai po truputį ima sklaidytis. Ir į kiekvieną tavo ląstelę dabar skverbiasi minkšta jauki šiluma. Po truputį išlieka tik tai šios šilumos pojūtis. Keliauk į ten, kur saugu. Keliauk į šią besiveriančią meditacijos erdvę. Eik į ten, kur veda tavo širdis. Leisk tavo jausmams tave vesti. Šį kartą nereikia nieko įsivaizduoti. Pasitikėk, atsipalaiduok ir lauk. Lauk šilto apkabinimo. Iš savo sielos erdvės. Pasitikėk ir jausmas ateina iš karto. Kaipgi tu pamiršai, kad esi mylimas? Kaipgi tu pamiršai, kad esi saugomas? Įsileisk šį jausmą. Nurimk šiltame realybės glėbyje. Atsipalaiduok. Plūduriok šioje šilumoje. Plūduriok šioje saugioje, mylinčioje, maitinančioje ir puoselėjančioje erdvėje.
Gerą. Semkis iš šios erdvės. Tai tavo sielos maistas. Nebijok imti savo. Nebijok norėti. Gerk iš šios erdvės. Čia besąlygiška meilė. Meilė, kuri neturi vardo, kuri neturi veido. Nes tai yra tavo. Tai tiesiog yra tavo. Tiesiog todėl, kad tu esi. Tiesiog todėl, kad tu egzistuoji. Gerk iš šios erdvės. Gerk tol, kol iš tavo širdies ims sklisti šviesa. Neskubėk, gerk tiek, kiek tau reikia. Tol, kol iš tavo širdies ims sklisti šviesa. Ir ši šviesa užpildo didžiulį burbulą. Didžiulis burbulas ir tu esi jo viduje. Burbulas lyg didelis baltas ekranas visur aplinkui tave. Užpildyk šį burbulą savo šviesą. Kai burbulo viduje taps visiškai šviesu, pradėk dairytis. Ką jame matai? Daryk šiame burbule, žinodamas, kad kažkur jame yra žaislas. Žaislas, kuris tau yra labai pažįstamas. Surask. Surask ir persikelk savo dėmesį prie to žaislo.
jis toliau. Laikydamas šį žaislą rankose, per visą burbulą paklausk, kam jis priklauso. Ar yra čia kažkas, kam priklauso šis žaislas? Tiesiog užduok klausimą, nesitikėk jokio atsakymo. Užduok šį klausimą į burbulą. Kam priklauso šis žaislas, kieno jis? Nebijok kartoti klausimą, ar yra čia kažkas, kam priklauso šis žaislas. Kieno šis žaislas? Toliau daryk viską labai lėtai. Neskubėk. Už nugaros tu jauti atsakymą. Tai mano žaislas. Neskubėk atsisukti. Švelniai glausk prie savęs žaislą. Pagarbiai atsargiai. Ir jausk buvimą savo už nugaros. Balsas už nugaros tau sako. Tai mano žaislas. Atsargiai atsisuk. Atsisuk. Savo vidinį vaiką. Kiek jam metų? Tai jis ar ji? Ar jie apsirengęs? Ir tiesdamas žaislą į šį vaiką sakyk, aš noriu prieiti arčiau ir būti tavo draugas. Su meile ir pagarba. Sakyk, aš noriu draugauti. Jei leisi man, aš norėčiau su tavim pažaisti. Neskubėk. Vaikas neprivalo iš karto nieko atsakyti. Tu kartok jam, aš noriu prieiti arčiau ir būti tavo draugas. Ar galim dabar mes pažaisti? Ar galim būti draugais? Aš noriu draugauti su tavim. Aš noriu būti tavo draugas.
susipažinti ir tapti draugais. Stebėk, kaip vaikas nedrąsiai paima žaislą. Ir jeigu dabar gali tai pasakyti nuoširdžiai, žvelgdamas į vaiką, tark, aš tave myliu. Aš tave myliu. Bet jeigu iš pirmo karto pasakyti nuoširdžiai nesigauna, pabandyk dar kartą. Aš tave myliu. Atleisk, jeigu man ne iš karto gaunasi pasakyti tai nuoširdžiai. Aš atsiprašau, aš mokausi. Aš tave myliu. Mielas vaikė, padėk man prisiminti, ką reiškia mylėti. Sakykim tai kartu. Aš tave myliu. Aš tave myliu. Aš tave myliu. Ir vaikas tau atleidžia. Vaikas pribėga ir apkabina tave. Aš tave myliu. Aš tave myliu. Aš tave akimirką tiesiog būk šiame susitikime. Neskubėk nieko daryti. Vaikas tiesiog nori tave apkabinti. Savo mažomis rankutėmis. Atvira pasitikėjimo kupina širdį. Ir jo apkabinimas tau primena, ką reiškia jausti. Ką reiškia mylėti. Kas yra meilė. Ir kai jau įgavai vaiko pasitikėjimą, gali pašnabždėti jam į ausį, o koks tavo vardas? Pasakyk man savo vardą. Prisimink, kad tavo vidinis vaikas tau nepriklauso. Žinodamas jo vardą, galėsi lengviau užmegzti šį kontaktą. Koks tavo vardas, vaikė? Pasistenk sujungti šį vardą, kurį gavai, negalvok, ar tai tikras ar netikras vardas. Tas, kuris atėjo, pasitikėk.
ir pabandyk šį vardą sujungti su šiuo pojūčiu, to tyrų pasitikėjimo atvirumo pojūčiu. Toks yra tavo vidinis vaikas. Toks jo vardas. Ir dabar, kai jau žinai jo vardą, prašyk jo su tavim pažaisti. Paprašyk vaiko, kad išmokytų tave žaisti. Ir vaikas ima tave už rankos ir veda prie burbulo krašto. Jis bedžia pirštu į ekraną. Ir jame atsidaro situacija, kurią tu dabar sprendi. Tokiame pilno pasinerimo ekrane tu matai situaciją, kuri sprendžiasi sunkiai. Vaikas ploja rankomis, bėgioja po ją, ieškodamas lengviausio, smagiausio sprendimo. Jo buvimas toje erdvėje transformuoja tos situacijos energiją. Jei buvo sunki, ji tampa lengvesnė. Jei buvo liūdna, ji tampa linksmesnė. Jei buvo sudėtinga, ji tampa paprastesnė. Vaikas su savo žaislu bėgioja po visą tą situaciją, kažkur užklupdamas, nugriūdamas, šokinėja, meta žaislą tau, tu pagauni, atsargiai meti jam atgal, jūs žaidžiate. Pujuokitės. Ir čia tau nereikia nieko kontroliuoti. Jei gali, tiesiog pasitikėk, kad ši situacija sprendžiasi tau nežinomu būdu. Būdu, kurio tu negali paaiškinti, bet jis yra visiškai realus ir apčiuopiamas. Ta situacija ką tik išsisprendė. Vaikas vėl pribėga prie tavęs ir apkabina ir sako, viskas. Bet jeigu tau dar reikės mano pagalbos, tu paprašyk, gerai? Jeigu tu dar norėsi pažaisti, pakviesk mane. Gerai? Ir apkabindamas jį tu sutinki gerai. Būtinai. Būtinai, mielas vaikė, mes žaisim. Kreipkis į jį vardu, ačiū tau. Ačiū tau, kad mokai mane pasitikėti savo vidinę išmintimą. Ačiū tau, kad mokai mane spręsti situacijas nesunkiu fiziniu būdu, ne tik darbu, ne tik pastangomis, bet ir tikėjimu ir pasitikėjimu.
Ačiū tau, mielas vaikė. Ačiū tau, kad rodai man situacijas, kurias aš galiu išspręsti. Ir kreipęsis į tave pagalbos, galiu išspręsti jas lengviau. Ekranas užsidaro ir jūs vėl liekate burbule. Jūs vėl liekate burbule. Tu grįžti į šio burbulo centrą. Vaikas grįžta į savo vietą. Jis lieka žaisti su savo žaislu. Mojuoja tau rankelę. Ir visa šviesa iš šio burbulo ir vėl sugrįžta į tavo širdį. Tu atsisveikini su vaiku labai trumpam. Jis visada bus čia ir tavęs lauks. Jis visada yra su tavim sunkiose situacijose. Todėl tik pamojuok jam ate, iki greito. Ir jis žino, kad tu greitai sugrįši. Jis žino, kad jūs greitai vėl žaisit. Tuo tarpu ši šviesa sugrįžta į tavo širdį. Išvalyta tavo sielos energija sugrįžta į tavo širdį. Palengvėjusi, aiškesnė, švaresnė, lengvesnė, ramesnė. Mažas vaikas tavo širdį. Dabar jis visai, visai mažas. Bet labai aiškiai jaučiamas. Ačiū tau, ačiū vidinis vaikė, kad leidi man jausti, kas tai bebūtų, koks jausmas tai bebūtų. Aš pasitikiu tuo, ką tu man rodai. Ir jeigu po šios meditacijos liko kažkas daugiau negu vien tik ramybė, aiškumas, švelnumas, galbūt net meilė, kartok šį procesą dar ir dar. Jeigu liko pyktis, nerimas, sugrįžk savo laiku, galbūt net be meditacijos, kalbėk su savo vaiku, neskubink jo, nereikalauk, jis tau nieko neskolingas, jis tau nieko neprivalo, jis neprivalo tavęs mylėti, jeigu tu nemyli jo.
Visgi jeigu nori tą santykį užmegzti ir patikėk, tai yra pats vertingiausias santykis. Kartok šį procesą tol, kol neliks nieko daugiau, išskyrus ramybę, aiškumą ir meilę. Kartok šį procesą tol, kol tavo vaikas taps tavo sąjungininku. Tol, kol jūs išmoksite žaisti kartu, kuo dažniau. Ne tik per meditacijas, per gyvenimą. Kol išmoksite atpažinti jo balsą įvairiose situacijose. Gerbti jį ir vertinti. Prisimenant, kad šis vaikas tau nepriklauso. Gerbiant jį, išklausant, priimant. Ir kiekvienas iš mūsų norime būti mylimi. Taip pat ir tavo vidinis vaikas. Kiekvienas norime būti priimti tokie, kokie esam. Taip pat ir tavo vidinis vaikas. Kiekvienas nori būti išklausyti, išgirsti. Ir tavo vidinis vaikas taip pat. Ir kai jis bus pasiruošęs tave apkabinti, lauk jo. Būk pasiruošęs ir tu. Tebūnie. Viena situacija tapo lengvesnė. Po šios meditacijos ta situacija, į kurią žiūrėjai, tikrai bus kitokia. Po truputį sugrįždamas, prašyk vaiko, kreipkis į jį vardu. Kad padėtų tau, kad dirbtų ir žaistų su tavim, net tau to nežinant. Jam tai labai patinka žaisti. Nereikalauk iš jo rimtų atsakymų, neužduok jam sudėtingų klausimų. Leisk jam žaisti. Ir tavo gyvenimas nejučiomis užsipildys džiaugsmu. Gyvenime atsiras daugiau pasitikėjimo, jis taps lengvesnis, aiškesnis, paprastesnis. Prašyk savo vidinio vaiko žaisti, net tau nežinant. Kartas nuo karto, ypač prieš einant miegoti, pašauk jį vardu. Padėkok jam už visas nuostabias situacijas, kurias jis padėjo tau savo žaidimais išspręsti tą dieną. Ir tarkim, aš tave myliu, aš tave girdžiu, nieko neprašyk ir nieko nereikalauk, patikėk, jis viską padarys pats. Tik sakyk, aš noriu būti tavo draugas. Aš noriu su tavim žaisti. Gerai. Ar po truputį sugrįžk.
ritmo, truputį sugrįžk į savo pailsėjusį kūną. Sugrįžk į truputį kitokį gyvenimą. Tai tavo pasitikėjimas, kuris iš tiesų kažką keičia. Pasitikėjimas kaip aktyvi pozicija. Aš žinau, kad viskas bus gerai. Aš žinau, aš tikiu ir pasitikiu, kad ta situacija tapo aiškesnė, lengvesnė, malonesnė, linksmesnė. Ir kartosiu tai tiek, kiek reikės. Ir vėl sugrįžk į sąmoningą budrumą. Sugrįžk į suaugusio žmogaus kūną, į suaugusio žmogaus gyvenimą. Žinodamas, kad žaidimas yra vaiko dalis. O tavo atsakomybė yra tuo vaiku rūpintis. Išgirsti jį, išklausyti. Nuoširdžiai padėti jam augti ir skleistis, bet netrukdyti jam žaisti, neaiškinti jam, ką jis turėtų žaisti ir kaip jis turėtų žaisti. Ir jeigu tavo vidinis vaikas yra piktas ar nepatenkintas, skaudžiausias dalykas, ką mes galim padaryti, pradėti vaiko reikalauti, pasiaiškinti tai, kas tau yra. Dažnai mes turbūt esat matę tokį vaizdą, net patys esam gyvenime patyrę, kai sunkioje situacijoje vaikas išdykauja, o mama pačiumpa jį už pečių ir krato, kas tau yra. Tai yra pats skaudžiausias klausimas vaikui. Vidiniam vaikui taip pat. Tokie reikalaujantis klausimai nieko neišspręs. Todėl jeigu jūsų vidinis vaikas pyksta, geriausias dalykas, ką galit padaryti. Tiesiog žvelgti ir klausti, ką aš galiu padaryti geriau. Aš noriu prieiti arčiau ir būti tavo draugas. Parodyk man savo žaidimą. Ką aš turiu išgirsti, ką aš turiu suprasti. Padėk man tave išgirsti. Nereikalauk, nevertink, neteisk. Vaikas nepaklūsta racionaliems aiškinimams, vaikas nepaklūsta racionaliam protui. Bet jis atsiveria, kai yra girdimas. Ir turėkit omeny, kad galbūt reikia šiek tiek laiko, kad pilnai pelnyti vaiko pasitikėjimą. Ir kartais jis vis tiek gali parodyti jums ožiukus. Taip irgi gali nutikti. Bet tegu jis žino, kad nuo to niekada nebus mažiau mylimas.
papasakosiu jums istoriją, kurią žadėjau pradžioje, po truputį sugrįždinėjant po meditacijos. Kaip veikia mano vidinis vaikas? Vidinis vaikas kaip nesąmoningas protas. Aš pradėjau ruoštis meditacijai ir suprantu, kad neturiu tinkamų ausinių. Tiesiog atvažiavau į Vilnių ir su visa aparatūra neįsidėjau tų ausinių, kurių man reikia šiai meditacijai. Ir kadangi šiandien visą dieną su manim puikiai kalba mano vidinis vaikas, jis man šiandien organizuoja daug nuostabių situacijų, aš kreipiuosi jį vardu ir sakau: klausyk, aš žinau, kad tu kažkur man esi suorganizavęs. Mielas vaikas, aš žinau, kad kažkur yra tai, ko man reikia. Kur tu paslėpei mano ausinės? Bet aš tai sakau ne kur mano ausinės, o nu, geras žaidimas, tai kur tu paslėpei tas mano ausinės? Aš tikrai žinau, kad tu kažkur jas mano naudai šiuose namuose esi paslėpęs. Kažkur jos tikrai yra. Ir man šauna tokia netikėta idėja. Aš atsidarau vieną dėžutę ir randu ten būtent tai, ko man reikia. Tai vaikas, mūsų nesąmoningas protas kaip vaikas. Mes kartais patys padarom tokių dalykų, kurių niekaip negalim racionaliai paaiškinti. Bet šį kartą aš tiesiog užmiršau vienas ausinės ir atradau kitas visai netikėtai vietą. Tai kai tas ryšys su vidiniu vaiku yra stiprus, vyksta nuostabių dalykų. Kai mes su juo žaidžiam, nereikalaujam. Tiesiog apkabinam ir draugavim. Na, jeigu turit kokių klausimų, rašykit, jau pradėjo matyti mūsų pokalbį, tik savęs nematau. Kodėl bėgo ašaros? Todėl, kad ašaros yra sielos kalba. Kai pradedam jausti, yra ašaros. Kai vyksta kažkas tikro, matot, ašaros taip pat yra vaiko dalykas. Kiek daug visokių spinų yra uždėta ant ašarų. Kad jos blogai, kad jos silpnumas, kad jeigu verki, tai tau liūdna, kad jeigu verki, tai tau skauda. Ašaros gali reikšti labai daug. Ir jos gali lygiai taip pat byrėti tiesiog iš besiveriančios širdies. Tiesiog iš besiveriančios gausos viduje. Jos tikrai gali būti. Ar gali vidinio vaiko išvaizda keistis? Jo, žinoma. Mūsų vidus nuolatos keičiasi. Gali keistis jo vardas, gali keistis jo išvaizda, gali vėlgi vieną kartą būti mergaitė, kitą kartą berniukas. Todėl, kad vidus nėra fiksuotas. Tai, ką mes vizualizuojame toje meditacijoje, yra kaip inkaras. Tai yra pagalba susijungti kuo aiškiau ir kuo stipriau su ta vidinė dalimi, bet tai jokių būdų jos neužfiksuoja. Nuostabus klausimas. Taip, mūsų vidus gali keistis. Jis nuolatos keičiasi. Tai yra labai svarbus dalykas. Suvokti, kad mes viduje nesame fiksuoti. Na, mat, išorėje. Taip, nu, aš diena iš dienos matau tokį pakankamai panašų vaizdelį. Taip, nu, žiūri į veidrodį ir, o, aš čia, aš reiškiasi, tokios akys, tokie plaukai, taip. Išorinis aš yra pakankamai fiksuotas, vidinis aš nieko panašaus.
jis gali būti įvairus. Tai vėlgi, jeigu tas vaizdinys yra panašus, toks pats, tai tiesiog padeda mums susijungti, bet jeigu jisai keičiasi, tai na, jūsų vidus reiškiasi mėgsta žaisti, jis mėgsta keistis. Vieną kartą taip, kitą kartą kitaip. Ir vėsiname dar kažką su vidiniu vaiku. Apie vidinį vaiką, kaip apie nesąmoningą protą, mes kalbame daug online kurse, prisimenant pamirštą kalbą skirtą bendravimui su savo kūno išmintimi. Ten nėra tiesioginio kalbėjimo su konkrečiai vidiniu vaiku, bet ten yra nuostabus įrankis ir daug įrankių kalbėjimuisi su savo vidinė išmintimi. Ar darysiu dar tokių meditacijų konkrečiai, aš negaliu pasakyti, nes tos meditacijos jos pačios ateina ir man tik belieka jas pavadinti, paskelbti ir pravesti. O apie ką jos bus, aš nežinau. Bet manau, kad šita tema yra labai svarbi ir vienaip ar kitaip mes prie jos tikrai sugrįšim. Ačiū Jums ir gerą vakarą. Ačiū šitą jautrą, atvirą erdvę. Tikrai šita vidinio vaiko tema yra neišsemiama. Apie ją galima kalbėti ir kalbėti, bet iš kitos pusės kalbėti apie ją yra visiškai beprasmiška. Tikiuosi, kad ši meditacija padėjo prie to savo vidinio vaiko priartėti. Ir vėlgi, kiekvieno vaikas kitoks. Ir aš žinau, kad aš tikrai tęsiu šį. Kad ir toliau stiprinsiu tą savo santykį su savo vidiniu vaiku, nes tai yra stebuklinga. Jeigu mes kalbam apie kažkokį traukos dėsnį apskritai, tai vidinis vaikas, nu, va, tai jūs turbūt žinote, ne, law of attraction, traukos dėsnis, kur galima pasukti šitą realybės dėsnį savo naudai, kad kurtis gyvenimą tokį, kokio noriu. Tai vidinis vaikas yra tiesiausias kelias į šitą prisitraukimą. Nors prisitraukimas čia nėra teisinga, čia yra tiesiog apribojimų paleidimas. Nes kuo natūraliau vyksta gyvenimas, tuo jis yra gausesnis, tuo jis yra sklandesnis, tas tėkmės būsena. Taip daug kas apie ją šneka. Tai jeigu aš leidžiu savo vidiniam vaikui šokti, žaisti, jeigu jis nori verkti, verkti, bet jis visada yra išklausytas ir priimtas, tai tos žmonės, kuriuos aš noriu sutikti, jie sutiks mane patys. Situacijas, kurias aš noriu prisitraukti, prisitrauks mane pačios. Tai visi dalykai, kurių aš noriu, jie patys tepu į mano gyvenimą ateis, man net nieko per daug nedarant. Ir aš tuo gyvenu. Tai nėra kažkokia teorija, aš tuo gyvenu. Ir kuo toliau, tuo labiau atrasdama šitą ryšį su savo vidiniu vaiku, aš įsitikinu, kad tai yra pats stipriausias dalykas. Einant tiek į save, į savo tikrumą, tiek ir į išorinio pasaulio gausą. Tai va tiek, va šiam kartui. Ačiū Jums labai už Jūsų klausimus. Nuostabūs klausimai. Tikiuosi, kad jie padėjo įnešti daugiau aiškumo, daugiau ramybės ir pasitikėjimo. Šiam kartui tiek. Rašykit, klauskit.
ir iki kitų susitikimų meditacijose.